Aš nors tokia tokia trumpa pamokėlė dabar susijęs su šūkiais, bet čia ne su Lietuvos šūkiais, bet ir su Lietuvos. Mes žinome, kas vyksta aplink mus, reikia būti budrus, atidus, žinau, ką vyksta ir išmokti, kaip reikia elgtis tokiai situacijai. Savo pagalbą aš dabar kviečiu tikrą ukrainietį, liaudės herojus Olegą Romičių iš Charkivo. Ir mes jums dabar prieš tai tokia trumpa pamokėlė. Taip, Mindaugai, palaikysiu mikrofoną. Ja. Olegas, pradės, aš atsakysiu, trumpai išversiu. Ok, visi pasiruošę? To, ok. Slava Ukraine! Herojam slava! Slava NATO! Smerť vorogam! Ukraina! Pobeduse! O dabar! Šobosti! Русний!